upelis ir slėnis. Tolimoj šaly, už upių ir kalnų, dunksojo aukštas status kalnas. Savo didybėje jisai buvo vienišas ir liūdnas. Kokia nelemta mano dalia, skundėsi kalnas. Vienas stūksau čia tuščiuose laukuose. Visus metus vėjai mane plaka, sunki uola ant nugaros pečius spaudžia. Mano galva iš kieto granito ir visiškai plika. Paukščiai mane aplenkia, o veidą saulės svilina. Neturiu nei vieno draugo ir už tai esu toks nelaimingas. Kalno papėdėje čiurleno upelis ir graudžiai verkė. Mano sraunus ir šaltas vanduo bėga į tamsų požemį. Jame neplaukioja žuvis. Nematau nei vieno paukščio. Negirdžiu nei žuvėdros klyksmo. Į uolėtą mano vagą visi žiūri kaip į prarają. Aš esu apleistas ir visų užmirštas. Už upelio driekėsi platus slėnis. Jis taip pat liūdėjo. Mane saulė kepina, o to niūraus kalno viršūnė užtemdo mane. Mano dirvoje net žolė neauga. Visą vandenį sugeria upelis ir aš trokštu. Vėjas atneša čia tik dulkes ir aš dūstu. Kartą atskrido mažas paukštelis ir išgirdo tą liūdną raudą. Jis aplėkė platų slėnį, apsuko ratą virš upelio ir nutūpė ant atsikišusio kalno akmens. Kalne, kalne, ar tu girdi upelio verksmą ir slėnio skundą? Paklausė paukštelis. Aš negirdžiu upelio verksmo ir slėnio aimanos. Aš esu pats labai nelaimingas ir už tai nenoriu girdėti nei kitų skundo, atsakė kalnas. Paukštelis ištiesė sparnus ir nusileido prie upelio kranto. Upeli, upeli, ar girdi kalno skundą ir slėnio aimaną? Kreipėsi jis į ūžiantį verpetą. Užtenka man savų bėdų, nenoriu girdėti apie kitų ašaras. O kas mane užjaučia? Aš esu visų apleistas ir užmirštas, šniokštė upelis. Mažasis giesmininkas sučireno, striktelėjo nuo uolos ir nuplasnojo į slėnį. Slėni, slėni, ar tu girdėjai upelio verksmą ir kalno skundą? Nenoriu girdėti nei jų verksmų, nei skundo. Jie mane nuskriaudė, už tai esu toks nepatenkintas, atsakė slėnis. Paukštelis pakilo iš saulės nuplikytos dykynės ir ilgai skraidė virš nelaimingo slėnio. Ramino jį ir linksmino, šokinėjo per putojančius upelio verpetus ir gražią dainą dainavo. Paskui prisiglaudė prie kalno ir švelniai savo sparnais ėmė glostyti kietą jo kaktą. Geras tu paukšteli, atmerkė akis kalnas. Sakyk, ko nori, aš išpildysiu tavo prašymą. Numesk nuo savo pečių sunkią uolą ir užtvenk upelį. Tegul jis pailsės bent mažą valandėlę, pasakė paukštelis. Kalnas pasirąžė, įtempė savo jėgas ir nubloškė į vandens išgriaužtą gilią duobę savo nugaros keterą. Didelė, neapsakomai sunki uola ten nusirito. Išsigandęs upelis sustingo vietoje. Tuojau pat nurimo jo verpetai ir nutilo šniokštimas. Vanduo plėtėsi ir kilo vis aukštyn ir platyn. Apsėmė uolėtus krantus ir plačiai išsiliejo. Koks gražus ežeras, ištarė paukštelis giesmininkas, gerdamas jo tyrą vandenį. Mielas paukšteli, ištarė upelis. Sakyk, ko tu norėtum, aš išpildysiu tavo prašymą. Paukštelis apsidairė ir tarė. Pasuk savo vagą per slėnį, pagirdyk tu jį, jis trokšta ir kenčia saulės kaitroje. Subangavo upelis ir putodamas ant įkaitusio smėlio pradėjo raitytis ir veržtis į saulės išdegintą dykumą. Ir rytoj apsipylė žaluma. Gerasis paukšteli, sušuko laimingas slėnis. Sakyk, ko tu dar norėtum, patenkinsiu tavo prašymą. Paukštelis, supdamasis ore, sučireno. Padovanok man vieną gėlę.
skink pačius gražiausius mano žiedus. Suvilnijo vėjuje žalias šilko kilimas. Kiekvieną pavasarį aš dabar žydėsiu tik tau, nuaidėjo slėnio balsas. Paukštelis nuskynė raudoną aguonos žiedą ir prisegė jį prie rauplėtos akmeninės kalno krūtinės. Koks aš dabar gražus, pradžiugo žilagalvis kalnas. Skaidriame vandens paviršiuje aš matau savo didybę. Šalia mane stovi uola, į ją galiu užsnūdęs atsiremti. Jau aš ne vienišas. Mano viršūnėje erelis suka lizdą, tarpeklyje vėjas lopšinę dainuoja, mano kojas vanduo plauna. Dabar aš laimingas ir galiu šypsotis. Papėdėje į ežerą įsiliejęs šokinėjo iš džiaugsmo upelis. Dabar jau į kalnas į mane žiūri akis iš džiaugsmo primerkęs ir mato, kaip meldynuose antis nardo ir žąsis gagena. Čia mano gelmėse jau žuvis nardo, o saulėtoje pakrantėje kiškeliai šokinėja. Dienos kaitroje ištroškęs geria mano tyrą vandenį ir liūtas, ir tigras. Dabar aš galiu ramiai bėgti per platųjį slėnį į tolimą amžiną jūrą ir ten ramiai ilsėtis. Jau žinau, kad mane visi myli.